Blet. Sakyčiau, biški verdam, bet net nebeturim iš ko virti, jau biški mažai antifrizą. Mala turėtų girdėtis. Volvo. Kokią turim situaciją. Po varžybų praėjo čia 1,5 mėnesio praktiškai. Mėnesis biškis. Čia vat nesenai parvarė man automobilį. Driftanulso komanda čia prisidėjo prie šito. Maladėts Tomėlio ir Sigučio. Maladėts bachūrai. Tai bet ir žodžiu. Reikia kažką pradėti daryti su tą Volvo. Mes kaip ir buvau jau galvojęs ir sakęs, čia žodžiu tų minčių, kaip daryti su Volveku, tai yra buvę 100 milijonų tūkstančių. Realiai reikia įsidėti, kad bus dedams 2-3 bloks į ją ir tas 2 litris nebevažiuos, tai 100 000%. Būtinai. Bet tada buvo keli pasirinkimo variantai, kaip daryti. Tipo, dėt šiaip noriu programuojamą kompą normalų, EcoMaster arba Max-Eco, kažką iš gerų. Dėt kompą ir dėt normalią turbą, nebežaislinę ir pasidaryti iš tikrųjų normalią mašiną. Bet čia yra bele kiek pinigų. Bele kiek. Aš taip plius minus buvau primėtęs, kas galvojau gal kažkokius 3, dar įmanoma. Bet realiai reikia pasiruošti kokius 5 000 eurų. Kas yra žiauru? Ar jūs galite pagalvoti 5 000 pinigų į Volvo? Čia yra labai blogai. Bet, galiu šitai padaryti. Tai nedėsim kol kas šitą. Dabartinis plans yra įsidėti tą 2-3 bloką ir pasileisti tiesiog su visais naujais davikliais. Dačikais, hujačikais, lemdom, tepalų temperatūros, visku naujo. Ir su to pačiu oro srautu ir tuo pačiu tais pačiais purkštukais. Nes reziumė Švedijoje tai leiki su tais tokiais kompais ir važiuoja, ir varga nemata, ir viskas zaibys. Tai kad dar šį sezoną suvažiuoti, nes reziumė šį sezoną noriu dar suvažiuoti. Nes pažiūrėjau, kad visai iš tikrųjų gal smagu yra tas driftas ir reikia lėkti. Reikia paramstyti, reikia viską padaryti. O tada mąstysiu per žiemą jau kraut kažką normalaus. Tai vat, taip vat, šiuo metu mąstau. Bet opa, Face Track Enabled. Jo, dar prie tą pačią noriu pasigirti savo kamerytę naują. O tai va, pavyzdžiui, jeigu padarau, žiūrėkit. Ant kiek žiauru, ką? Tai va, dabar kokią čia turim situaciją. Tai ką aš jums naują parodysiu, nieką aš jums naują neparodysiu iš tikrųjų. Tai vat, pagal planą išsiemam laukan visą motorą. Longeroną. Ten Longerons, aš nežinau, kiek dabar matysis, kiek ne. Ai, nelabai, ne ten rodau. Žodžiu, ten toj vietoj gal prizūminsiu po to. Yra jisai sulinkęs, supuvęs. Tai naujas bloks atrodo labai dailiai, labai gražus. Tai, žinai, dėt į tokį gerą bloką, į tokį baisų engine bay'ų yra biški nuodėmė. Todėl mes išimsim viską lauk, perdažysim ir bus bent jau engine bay'us gražus. Tada man yra kame problema, kaip ir buvo vienam videkė, šits išmetimą koliks, kai yra. Vat ten, vat ta smeigė buvo nulūžus, aš ją tada bandžiau išgręžti,
man ten nichuja normaliai nieks neišsigrėžė. Tai tenai levai yra prisispaudus, dėl to man per tenai leidžia. Tai žodžiu, visas, aplamai to koliuka, visas tas flanšas yra šiaip lievs iš esmės, nes ten netitink tos skylės normaliai, daug problemų su šito. Tai tą koliuką pjaut galvoju tą flanšą, virint naują normalų ir turėtų išsispręsti tą problemą. Tada visą laidyną reikia padaryti naują. Nu, ne visai visą tipo, bet ne, pasižiūrėjus va čia, nu nesąmonė. Ta prasme, aš su tokiais dalykais važiuoju į driftą, nu, tipo, kaip atrodo. Tai negana to, kad atrodo negražiai, bet akivaizdžiai neperformint, taip kaip turi performint. Tai išspręsim, padarysim normaliai. Tada, kad būtų gonkės legal, nu tai reikės tenai firewallą padaryti, kad jis būtų uždaras. Tada prie tą pačią reikia kumą susitvarkyti. Nu, tipo, nes tas laids, va čia, šitą juodą šlangą, čia yra pliusnis laids. Čia irgi buvo padaryta taip, sakykim, laikinokai, bet yra pasilikę ilgokai. Negerai. Tai šitą irgi pasikeisim. Tai, žodžiu, gal ant ekraną uždėsiu, kokie yra planai, ką mes čia darom, visą sąrašą. Tai vat, po to šiaip virinsis stipriai dugnas prie tą pačią. Nes yra viena vieta, nu, žodžiu, pagal ilgalaikį planą aš noriu susidėti puslankius ir kad šitas automobilis būtų, čia reikia parodyti, kaip atsidaro. Spaudi, neatsidaro. Su koja spirtelė atsidaro. Tai žodžiu, va čia, šitoj vietoj, nu, iš apačios už čia keli mašiną. Bet ką galim išmės pochai. Kėliau už čia mašiną ir ten yra supuvę, aną pusę aš tenai tada įvirinu tą plokštelę, kad keltus ir viskas kaip ir, mats, kad ten palankstyta, bet pochui. Tai žodžiu, čia Mykolas Laurinavičius, labai talentingas mechanikas, yra taip išsprendęs, kad išspjovė visą čia načiort ir įvirina tokį tiesiog storą metalinį balkį galingą. Tai ir tada, nu, šiaip kėbulas stiprumui padeda ir už čia, nuo čia, į viršų bus puslankiai. Tai vat tokie dalykai, o tada, čia tas vėjėlis, tai negerai. Ir tada, kai su šitais, kai įsivirins jie puslankiai, kai įsivirins šitą, tas balkis, žodžiu, papildom stiprumui. Aš Langeronai ant Volvos baigęs, tai biški durnai iki pusės mašinos ir baigęs. Nėra, kad per visą kėbulą. Tai aš padarysiu juos, pratęsiu iki to balkę ir tiesiog sustiprinsim kėbulą prie to pačio. Ir aišku, prie to pačio, kai naujas motors, nauja dūda, visi tokie dalykai, viskas bus nauja. Tai nežinau, dar reikės skaičiuoti, kiek čia bus pinigų, bet aš manau, kad kokį 1000 eurų galim ruoštis šitam. Kas šiaip yra daug ir aš neturiu tiek pinigų. Bet per laiką kažkaip gal sutaupysim. Tai, o ką galim padaryti prie sutaupimą, tai planuoju paleisti baudžiūnę merčą. Neužilgą visai. Pirmą paleisiu kepuriukų. Čia turiu nusipirkęs testinį, tokį raudoną, gražų kepuriuką. Tai bus baudžiūnės handmade kepuriukai, karoči. Tai galėsit vasarai jau nebenukais galvos, jeigu įsigysit tokį baudžiūnę kepuriuką. Tai žodžiu, prasidės merčas. Galvoju, kad pasileisiu Contribee, nes buvo žmonių, kurie man vis siūlydavo. Pasileis Contribee ir aš kažkaip, bet jeigu
keli bent žmonės, kas buvo tie entuziastai, prisidės, tada man tiesiog nukris porą eurų ir bus ant tų remontų ir ant viso to šūdą. Tai va, merčas Contribui, dar galvoju pradėti streaminti. Vieną test streamuką jau dariau iš Simuliatorių akademijos. Tai pastreaminsim daugiau, aš manau, nes toks tiesiog ir laiką praleidimą būds. Ir aš tikiuosi, kad tas mikras su šituo vėjeliu, kadangi yra, jis man čia sulaika iš tikrųjų pukelių, tą vėją sulaika tas pukelis. Tikras content creatorius. Kokį čia dūmą daro? Karterinį slėgį. Padaryk karterinio slėgio biškį. Nors dabar, aišku, čia apsitaškė dėl to dūmino. Bet žodžiu, prieš tai buvom uždėję kadapsų, kad tiesiog laikytos ant 2 štukų. Tai per tą dangtelį ten tai pūtė visur, ojojojoj. Per alsuoklį pučia, žodžiu, visur pučia, viskas pučia. Aš manau, čia galima apžaisti. Mes tą karterinį slėgį iš karterio pučiam į siurbimą ir padėsim turbai dar labiau užpūst motorą. Sukasi? O, jis suko. Žodžiu, labai sunku prieiti, aišku, prie 4, tai vapščiai jau čia neprieisim. Duosiu aš tau pabandyti tada. Žodžiu, nes kadangi pasišildė mašiną, nes reikia pasišildyti, kad būtų visos tolerancijos, kaip karštai. Tai, žodžiu, dabar eisim, kaip darysim, kad neužsikurtų mašiną. Atjungsim variklę kompą, nes jau žinau šitą bairį, kad neužsikur mašiną be variklę kompą. Kažkada bandžiau važiuoti iš Šiaulių į Vilnių taip. Tuo. Kam variklio kompą nuimt? Ne, nu tai kad neužsikurtų jau. Kad tiesiog ant starterio prasisuktų ir viską. Kokia situacija? Pamontavom karterinį slėgį, tiksliau kompresiją ir vidurkis 10. Nieko blogo gal ir neradom, tai dabar ieškom kur kitur problemų. Nerandat jūs problemos. Eik tu, bet čia palauk. Taip, čia koks žiaurus kadriuks, palauk, tik mikras reikia daugiau. Jo, paimti. Kur gali palauk, pasižiūrėti? Kur va visą protą? Ai, nu. Aš tau sakau. Aš tau meluočiau. Aš tai sakau, kad kardano užžemojo guolio matininkų obudas atšoko ir jungiant 3 peredačią nepermušė kanalinę deimantinį atraminį kročį. Ko pasakoje tada kompresija didėja generatorių, viskas. Užda generatoriai. Kažkam pizda. Modestas karterinis lygis striukas. Šypsasi, linksmajam. Eik, bet tu pažiūrėk.
Ne, kad dropo daugiau reikia, kad būtų reikia iš viršaus filmuoti, tada dropo daugiau. Taip. Nereikia man to dropo daugiau, viskas čia yra zaibys kaip yra.